Šiandien mes su jumis kalbėsime apie Uncharted 4. Bus žaidimo apžvalga. Taip, apie žaidimą niekas nepasakoja. Davai, eik iš čia. Draugai, dabar aš jums papasakosiu apie šitą žaidimą. Važiuojam. Beje, pamiršau paminėti, kad video pabaigoje bus konkurso sąlygos, kurio metu aš padovanosiu šį žaidimą jums, vienam iš jūsų komentatorių. Taip kad žiūrėkit video iki galo. Uncharted 4 buvo anonsuotas dar 2013 metų pabaigoje ir iš pradžių jį kūrė praeitos dalies komanda, tačiau po itin sėkmingo The Last of Us išleidimo Naughty Dog priskyrė pastarojo hito kaltininkus kurti ir Uncharted užbaigiamąją dalį. Beje, tai buvo pirmas Naughty Dog darbas būtent naujos kartos konsoliai PlayStation 4. Įdomus faktas, jog 2016 metų vasarį kompanija pristatė naują žaidimo trailerį, kurio metu galima buvo pamatyti jūros pakrantę ir sudužusio valtį. Tai yra labai panašų vaizdą iš Assassin's Creed Black Flag žaidimo. Ubisoft tai pastebėjo ir apkaltino Naughty Dog plagijavimu, tačiau ši istorija taikliai išsisprendė. Žaidimas pasirodė gegužės pradžioje praeitais metais ir vos per savaitę buvo parduota 2,7 milijono kopijų, tad paskutinioji Uncharted dalis tapo geriausiai parduodamų franšizės žaidimų. Vėlgi, dėl to, kad PlayStation 4 yra mano pirmoji Sony konsolė, man neteko žaisti praeitų žaidimo dalių, tačiau iš visuotinio gamerių pamišimo galiu spręsti, kad tiek žaidimas, tiek jo personažai yra mylimi ir gerbiami. A Thief's End pakliuvo į mano rankas labai keistom aplinkybėm. Tik nusipirkus konsolę, aš naiviai galvojau, jog galėsiu tiesiog online įsigyti žaidimų ir nereikės terlioti su diskais. Tačiau buvau nustebęs, kai supratau, jog Sony parodė didelį FU Lietuvos gyventojams ir jų banko kortelėms. Tad teko 9 val. Vakaro skubėti į Euronics parduotuvę ir bent jau kažką įsigyti, nes šikna degė, kaip norėjosi pažaisti tą pačią dieną. Už 50 eurų nusipirkau Uncharted 4 ir po pirmų 2 valandų žaidimo žiauriai nuliūdau. Iš tikro, tai žaidimo pradžia tikrai blanki, galbūt tik man tai pasirodė. Tas gan didelis flashbackas į praeitį buvo tikrai neįdomus ir jis turėtų būti arba iš vis iškirptas, ar sutrumpintas, nes pačioj pradžioj manęs jis tikrai nesužavėjo. Pas žaidimas įsivažiuoja būtent po maždaug 2 valandų gameplay'aus ir tada prasideda tikras veiksmas ir užsisuka siužetinė linija. Siužetas tikrai yra. Jis nėra nuobodus, lokacijos keisės gan dažnai ir jums neatsibos viena ar kita vietovė. Nors man visi personažai buvo nauji, tačiau žaidimo pabaigoje man tikrai nesinorėjo suprasti vieno. Viskas baigta. Daugiau Nathan'o Drake'o mes nepamatysime. Iš vienos pusės buvo liūdna, bet iš kitos pusės jau šiais metais mūsų laukia papildymas. Bet jau su kitais veikėjais. O Holivudas vis dar masto apie žaidimo ekranizaciją. Tačiau visai nesiniai pasirodęs Assassin's Creed filmas vėl nepateisino nei žaidimo fanų, nei kritikų lūkesčių. Tokie švelniai tariant nesusipratimai nuneša žaidimo ekranizacijas toli, toli į ateitį. Beje, koks jūsų manimo aktorius galėtų įkūnyti Nathaną Drake'ą didžiuosiuose ekranuose? Parašykit komentaruose. Garso takelį šiam filmui parašė Henry Jackman, tai yra bičas, kuris dirbo su filmais X-Men pirmą klasę, Kapitonas Philipsas, čia tas filmas apie piratus su Tomu Hanksu, Kapitonas Amerika 2 ir su kitais filmais. Vėlgi, jeigu tiesiog žaidėte Uncharted 4 negarsiai ir naudojote įprastus teliko garsiakalbius, jums soundtrackas turbūt neįsiminė. Tačiau dar kartą prašau jūsų, žaiskite tik su ausinėmis ir kuo garsiau. Ir kaimynams ar antrai pusė netrukdysite ir išgirsite visus garsus bei muziką, prie kurių prisidėjo tikrai talentingi žmonės. Patį žaidimo procesą tikrai negalima pavadinti nuobodžiu. Jūs ne tik laipėsite uolomis ir pastatais, ar šaudėsite į priešininkus. Teks ir nesudėtingas mįsles išspręsti, ir paplaukioti kateriu, ir pasivažinėti visureigiu, ir šiaip jūsų laukia grinai 90-ųjų metų veiksmo filmo, tokį žinot, tikro bajaviko žaidimo procesas. Vyrai, sutikit, kad mes niekada neužaugome iš tikrųjų. Tampame vyresni, senesni, sunkesni, brandesni, bet niekad iki galo taip ir neužaugam. Būtent todėl jums būtina išbandyti Uncharted, nes jame rasite tokių momentų, kurių metu jūs savo pasakysite. Blemba, kaip aš irgi taip norėčiau. Wow! Taip, šiame žaidime su realijomis yra labai dažnai prasilenkime. Bet juk tai žaidimo konsolė. Jūs ateinate pavargęs ar fiziškai, ar psichologiškai po darbo namo ir jūs norite atsiriboti nuo galbūt nuobodžios kasdienybės. Įsijungiate PlayStation ir varote. Koks jums skirtumas, ar tai įmanoma realiam gyvenime ar ne?
Žaidimo kūrėjai jokiais būdais nebandė išduoti kuo realistiškesnį žaidimą. Uncharted pagrindinė užduotis – padaryti viską, kad jums būtų linksma ir velnės, jiems tai tikrai pavyko. Nu, tik ne žaidimo pradžioje. Jei šis žaidimas jums naujas, sukandę dantis pažaiskite pirmas valandas. Pažadu, po to bus žymiai įdomiau ir linksmiau. Apie grafiką mažai ką pasakysiu, tiesiog dar kartą priminsiu, jog kai Hebra supranta, ką daro, tai jie išspaudžia iš konsolių visas sultis. Pasigrožėkite, tiesiog pasigrožėkite šiais vaizdais. O jeigu jūs dar turite ir PlayStation Pro ir 4K OLED HDR teliką, velnės kaip jums pasisekė. Uncharted tai yra grafikos etalonas, mano manimo stovi vienoje vietoje kartu su Battlefield 1. Apie pabaigą nesinori kalbėti, nes tikriems istorijos fanams širdis gal ir nesuduš, bet bus labai liūdna, nes ši dalis yra paskutinė šioje frančizėje. Ar yra loginis istorijos užbaigimas? Taip yra. Ar palikta galimybė visgi po dešimtmečio persigalvoti ir sukurti tęsinį? Taip yra. Žaidimo pabaigą vertinu tikrai gerai, buvo sudėti visi taškai ant i, tačiau tuo pat metu kūrėjai paliko savo vietą tęsiniams. Manau, beje, kad Naughty Dog dar sugražins Drake'ą į konsoles. Tikrai negreitai, bet sugražins. Pernelyg gerai visiems užėjo jūsų galvoti veikėjai, kad padėti riebų tašką visiems laikams. Uncharted serija yra dar viena iš priežasčių pasirinkti būtent Sony konsolę, nes tai yra PlayStation ekskluzyvas. Ar kiekvienas privalo išbandyti Uncharted? Taip privalo. Vien dėl gero laiko praleidimo, gražių vaizdų bei teigiamų emocijų. Norint vakare atsisėdus ant sofos, prigriebti piciukę ar kebabiuką, pažaist kažką lengvo, nekainuojančio daug nervų, šis žaidimas tikrai jums. Dar nemažas pliusas, kad žaidimas nėra nei ilgas, nei trumpas. Aukso viduriukas. Ir pabaigai tiesiog dar vienas patarimas būsimiems žaidėjams. Jeigu žaisite po 5 ir daugiau valandų per dieną, gali atsibosti ir tas laipiojimas, ir tie tarsi banalų susišaudimai, todėl rekomenduoju žaisti maksimum po 2 valandas per dieną. Tokiu būdu ir žaidimą perėsite per kelias savaitės ir visada patirsite teigiamas emocijas.